Tomai, pirmosios lygiosios šiame sezone, šį kartą prieš Panevėžį, prieš paskutinę lygos komandą, na, tos bendros mintis po rungtynių. Nu, žinokit, taip ir tikėjomės, kad bus sunkas važybos, nes buvo ir Kaune pirmas kelnys sunkus, kol jie negavo raudonos kortelės. Ir plus dabar dangos kaita, iš tikrųjų, nuo sintetikos ant žolės reikia pripratimo. Ir tas atšokimas kamulio, iškart lėtesnis futbolas gaunasi. Aš galvoju, daug kas prisidėjo, daug lėčiau žaidėm. Čia, bet čia laiko klausimas, man daug, iškis su kokio poro savaičių pasinuosim, man daug, priprasim, bus viskas gerai. Tas pirmas praleistas įvartis tavo akimis, kas tenais nutiko baudos aikštelėje? Nu, aš nemačiau, nes aš kaip tik nugriuvau, nes man jau antrojo vartininkas. Ir žiūrėjau, kad vartininkas šaukė, kad mano kamuolys, bet o kaip ten įmušė, net nepastebėjau. Nu, aš galvau, kad bauda, nu, visi šaukė, kad bauda, bet nes aš nemačiau momentą, iš tikrųjų. Antrajame kelinėje pavyko perimti iniciatyvą. Koks buvo planas per pertrauką, ką treneris pasakė, ką reikėjo keisti? Per daug nieko nekeitėm, tiesiog sakė tą patį žaidimą daryti, nes ir buvo pirmam kelni, buvo keli momentai, to pasinio pasą truko, buvo kelios takos, tiesiog sakau, mes biškį lėčiau žaidžiam, nes perėjom nuo sintetikos, buvo daug greičiau, kai tokio aikštį leido vienu dviem lėtymą žaisti, čia biškį sunkiau, bet sakė tą patį daryti, ką ir darėm ir bus tie momentai. Nu, aišku, pasisikė su to įvarčiu, o galėjo būtumėm įmušę, būtų gera ataka, iš tikrųjų, būtumėm visi patenkinti.